Norint padaryti tvirtą ir tikslų jungimą, naudojant Hafelio akcentinės jungtis, paruošti gręžimus galima ne tik tais gręžimo staklėmis ar CNC staklėmis, bet ir rankiniais šablonais, kuriais Brasa prekiauja. Turime 3 lygių. Vieną turim tokį labai jau simple, mažas šablonėlis, skirtas viršutiniam gręžimui 2-4, 3-4 ir šoniniam paruošimui pirštų ir kaiščių. It was at this moment that he knew. He fucked up. Rimtesniam frezavimui ir paruošimui turim tokį vidutinio lygio, kurį galim naudoti nebe retkarčiais ir iš bėdos, o dažniau. Tai irgi keičiamos plokštelės. Turim jau šonės fiksacijas patogiam fiksavimui, patogų prispaudimą. Čia yra daugiau su juo galima ką nuveikti. Tikrai geras ir užsirekomendavęs dalykas. Ir jau rimtiem meistram turim didelį rinkinį, kur norint galim pasikomplektuoti ir lankstam, ir 5-8 mm frezavimui ir gręžimui. Turėti žingsnius, tikrai tikslus, rimtas daiktas, skirtas profesionaliam naudojimui. Yra daug grąžtų ir frezų su ribotuvais, labai patogu dirbti, viskas susideda. Šiuo atveju ekscentriko freza 15 mm, irgi 34 arba 24 atstumas priklausomai nuo ko naudosi. Galima pritaikyti ir lankstų frezavimui. Tikrai geras, kokybiškas, patogus daiktas.